tai neis geta į vietą. Viską čia užvirnom, čia padarėm kitą portą, nes čia visiškai buvo toks lempinis šone, tai tiesiai žemyn. Na ir žodžiu, jisai įsikomponavo čia labai tvarkingai, tas vesgėtis. Toliau čia jis į šoną, su gofrytė, susijungs su išmetimu ir viskas bus labai fainai. Arba galima į lauką, aišku, bus daryti. O dabar su turbotepimu ir grįžtamu. Su tepimu viskas, aišku, žarną išsimatavo, važiuosim į hidroskandą, padarys ir bus viskas. O su grįžtamu reikia padaryti jį. Tai turbinos flanšą nusibraižėm ir užsakėm išpjaut. O dabar reikia ten apačioj žiūrėti su karteriu. Tai karteris geležinis, kiek mačiau. Pasižymėjau maždaug, kur jisai gali būti tas grįžtamas. Reiks kažkur tai ten ant karterio padaryti grįžtamą. Tiesiog išgręžti skylę, aišku, reiks nuimti karterį. Darėm tepalo grįžtamą čia į karteriuką viską, žmojim čia tiesiog žarną, pasižiūrėt kaip kas. Ir dabar jo, užmetėm dėžę, sankabą viską atgal. Kas man tik tai čia nelabai patinka. Toksai, nežinau, ar čia labiau asmeninis, ar čia iš tikrųjų negerai. Sakyčiau, kad iš tikrųjų negerai, nu bet žodžiu, jau kaip padarė, tai padarė. Tai šitas adapteris dėžės, nes jis toks labai plonytis. Paėmus tos jėgos čia kiek vyksta, tai gal ir kaip ir užtenka. Tik tai problema ta gal, kad gali dėžė, ta prasme, plėvėsuot, nes tiesiog, nu, iški vis tiek judėjimas. Bet, sakykim, tame galbūt ir nėra didelis problemos. Kokia didžiausia problema aš matau su šituo adapteriu, tai kad jisai neturi jokio centravimo. Jisai pats, nu, sakykim, jisai centruojasi su tais varžtais, kurie su tokiu va, didelim galvom ir greičiausiai ten konusų yra, nu, tai sakykime, jisai išsicentruoja ant blokų. Bet klausimas, ta prasme, kaip ten buvo pjauta, kaip tie konusai daryti, ar iš rankos, jeigu iš rankos, tai viskas centravimo nulis. Tada antras stepas, adapterio centravimas ant dėžės. Tai tokio nėra. Iš viso, nei jokių įvarių, nieko, tiesiog keturi varžtai iš viso laiko dėžė, nu, tai čia pofi keturi, tai užtenka. Bet esmė, kad centravimo jokio nei ant vieno nėra. Ir jinai gali pajudėti, prasme, aukštyn žemyn ten visai. Tai, jo, kitas dalykas, čia, kiek suprantu, šitą skylę išsipjovė tam, kad pažiūrėt, kaip sankaba dirba. Nors aš asmeniškai, nu ir super, lygiai taip pat padariau nieko nepjovęs ir nereikėjau žiūrėti į vidų, nes tiesiog pasiskaičiuoju atstumus. Nu, nežinau, ar tiksliai gal ne dėl to, čia pjovė vėl nežinau, bet esmė, kad čia, kadangi ir matome visą veiksmą, tai galim labai greitai diagnozuoti, jau kadangi darbas padarytas. Tai šita lapcija, kuri reiškia minasi sankabą. Jis ten tas spaudžia plunksnas ir, žodžiu, pažiūrėjus į tą lapciją, kaip jinai, nu reiškia, kai atsiriame tik tais į plunksnas, tai jau ta plunksna gaunasi, kad, nu, ne taip skersai lygiai, o biškį pavirtus. Ne taip, kaip turėtų būti. Turėtų būti vos vos jinai atgal. Paėjus, kad tu reiškia spaudė ir jinai, nu, darbinis būna tas toks veikimas, kad jisai praeina tą skersą, žodžiu, poziciją. O dabar jau, kai jinai jau tokia stovi, tu spaudė ir dar ją labiau skersuoja. Nu, tai čia, žodžiu, kaip kada būna veikia, būna neveikia, čia gal ir veiks. Čia, kadangi prasipjovė jie ir žiūrėjo, tai turbūt veikia kažkiek. Padaryta kaip padaryta, dalykas veiks, tik tai, kad neaišku kaip ilgai. Jeigu bus negerai, tai nežinau, kreipsis pas tuos, kas darė turbūt. Čia irgi toks nestebuklinis dalykas. Starteris plevėsuojantis. Vėlgi čia, aišku, veiks, bet ne taip kaip man būtų priimtina. Padarėm stabdžių vamzdelio relokaciją. Čia tokį kybrų vybrų biškį, nes tiesiog reikėjo apeiti tą išmetimą. Tai pagalvojau, per vidų apeisim viską geriau, kad, nu, tiesiog tas kaip skarda, kaip šildas, biškį irgi tos skaitros negaus tiek ir gaunasi, kad čia išlenda, nes pirmai ten grįnai įveisgėti. Tai norinom iš naujo, čia dar taip padaryta šiaip biškį briednai, kad ištraukti reikia ten atsukus visą tą štangą, kad galėtum kitoj vietoj perkišti. Nu žodžiu, bet jo, viskas dabar vietose, tai čia aišku reiks prikabinti dar kažkur, bet viskas dabar praeis. Toliau gavom tą flančią padarytą. Pasidariau brėžinį, nusinčiau, kad padarytų išpjautų. Miškiai dabar tik tai tas mano pjovėjas brangininkas toksai žmogus. Vienas toks flančiukas gavosi 10 eurų ir nesvarbu, ar vieną pjausi, ar 10,
Tai, žodžiu, jeigu šiaip kažkas žinotų, arba pats ten pjaunat peistaklių dirbat, labai praverstų žmogus, kur galima būtų karts nuo karto, tai vat išsipjaut. Autokedo brėžinu, ką aš ten padarau, ir tik man išpjaut reikia, kad būtų kas. Aišku, kiek jie nėra dideli kažkokie, nu, bet vis tiek. Tai vat, ir čia turėtų jisai tikt puikiai. Dar aš nežiūrėjau, bet šiaip turėtų idealiai atitikt, kiek čia aš viską matavau. Milimetro dalim. Ir pasidarysim, žodžiu, dabar grįžtamą tepalą. Bus čia tada gatava, plius minus išmetimą galima bus čia prisukti turbą viską. Ir žiūrėti su tom paipo dalykus. Ir taip pat iš wastegate'o scream pipe'ą. Nu, tiksliau, scream pipe'o nedarysim, kad į lauką būtų. Sakė, kad nori, kad padaryčiau, kad nu, į down pipe'ą susijungtų kartu. Tai taip ir darysim. Dar čia reiks gofrytę užmesti. Ir judėsim pirmin. Turime permontuotus ratus. Pagaliau neleis oro ir nereiks putinėti kas pusę valandos. Ir padarėm turbo tepimą. Tai įmetam į vietą, kad galima būtų toliau viską daryti. Turbina vietoj, padavimas, grįžtamas tepalo, viskas vietoj. Tai dabar reiktų daryti išmetimą tą downpipe'ą. Na, iš čia yra kažkoks, bet greičiausiai biškį reiks jį pamodinti. Bet prieš tai dar reikia pastatyti normaliai variklį su dėžė. Variklis tai jau stovi, kaip ir ten nejudinsim, bet dėžės kronšteiną reikia pakelt, nes čia su kardano kampais labai negeri dalykai. Bent jau kiek aš suprantu, tai dar pasiskambinau ten, kur kardanus daro, tai atsivešim mes tą žmogų, ką jisai pasakys, bet mano verdiktas toksai, kad pasimatavau šį čia pasivirimo kampą ir lygiai toks pat turi būti ir šį čia, kitu atveju nepageidavimus vibracijos bus ir panašiai. Ir kaip čia dabar jį, nu aš jau čia susistačiau aukštį, kad kampai būtų vienodai, pagal reduktoriaus kampą pasidarėm dėžės. Dabar reiškia, ši čia gaunasi praktiškai tiesią liniją čia prisitvirtins, čia irgi viskas labai vietoj stovi, ne aukštyn, ne žemyn nereikia, tiesiog čia pritvirtinti pakabinama. O toliau ši čia iš karto kryžmė, eina į viršų, tada čia vėl kryžmė ir tada čia prisisuka. Tai aišku, čia originaliai buvo bemo dėžė, tai guma ir reiks daryti kryžmę, nes guma negali būti dėl to, kad čia kampai yra labai staigų šitojose vietose šitose. Čia turi pakeisti aukštį. Šitai, manau, veiktų labai tvarkingai kardanas, nes reiškia, ta kryžmė vieną kitą kompensuotų ir bus viskas gerai. Tai dar pasikonsultuosim čia, nes čia kitaip nelabai ir padarysi. Smė, kad tunelis čia žemėja labai ir, nu, nežinau, kaip čia kitaip padaryti. Kitas atvejis, kad paleis dėžę, tai paleidus ją, iš karto kampas pasvirimos pasidaro. Ir tada reikia ir kardano pasvirimą padaryti. Tai kad jį padaryti, reikia arba galą pakleisti nuo reduktoriaus, arba priekį pakelt. Kelt nėra kur, galą leisti, nu ta prasme, išsiverstą važiuoklį ir taip, jinai čia tokia klausimas, ar neišsivertus, iš tikrųjų, man atrodo, biškį pavirtus, jinai ir taip yra. Tai žodžiu, nelabai variantas čia kažką keisti. O kodėl tie kampai vienodi turi būti, už tai, kad tiesiog ta kryžmių kompensacija būtų tokia pati ir nebūtų tų vibracijų visokių dalykų negerų. Kažkada tai, kai vairo kryžmę, aš savo 30-ui dariau, tai pasakojau, bet nežinau, kiek kas atsimena, kiek pavyko man paaiškinti, kaip veikia tos kryžmės ir kodėl reikia, kad viena kita kompensuotų ir panašiai, nes reiškia, kryžmė turi tokį vieną bugą, galima sakyti, kad kuo didesnis čia yra kampas, tuo gaunasi didesnį greičio paklaidą. Reiškia, čia sukam kažkokiu greičiu to lygiai visą laiką. Ir tokiu kampu, jeigu kryžmė yra, tai šitas galas suksis pusę sukimo greičiau ir kitą pusę sukimo lėčiau, negu šitas sukasi to lygiai visą laiką. Pavyzdžiui, nu tai čia drastiškai padarom tą kampą. Sukioju čia vos šitą galiuką. Matom, kad anas galas sukasi visai nemažai. O jeigu pasukam 9 laipsnių ir dabar sukioju šitą galiuką, tai anas galas vos juda. Tiesiog, kas 9 laipsnių, pasikeičia jos greitis, tas perduodamas. Ir tas greitis, kai keičiasi, tai pavyzdžiui, kaip kardane, tai ir gausis, kad ratai greičiau sukasi lėčiau, greičiau lėčiau ir tokie smūgiavimai bus ten per visur, nesąmonys. Ir gali būti, kad pas mane 30 problema yra, tai
aš kaip ir matau, bet dar reiks permatot, nes nu, čia yra labai svarbus dalykas. Tai kaip šito išvengti, kai reikia didelių kampų, vat, kaip pažiūrėjau, čia va, šiaip net nesvarbu, ar didelių ar nedidelių, bet esmė, kad statosi dar vieną kryžmį čia. Kaip čia, pavyzdžiui, vat, yra viena ir antra, gaunasi šita taip pasvirus, ta kita kryžmė ten būtų, jeigu čia tai, tai būtų pasvirus, turi būti vienodų kampų identiškai. Ir tada gaunasi, kad ši čia, tarkim, dabar vat, šitas galas lėčiau sukas, o šitas pasigreitina. Tai žiūrint į kitą kryžmę, kai jinai yra teisingai pastatyta, gaunasi, kad šitas pagreitintas galas išeina palėtintas. Ir kai pasukam 9 laipsnių, čia irgi gaunasi iš greitesnį į lėtesnį, ir tada iš lėtesnio vėl pasigreitina. Finale gaunasi toks pat kaip čia greitis, taip ir ši čia, ir visą laiką to lygiai čia sukasi. Skiriasi greitis tik šitos centrinės dalies, jisai vis keičiasi greičiau, lėčiau, bet įeinantis ir išeinantis greitis visada vienodi, jeigu būna lygiai tokiu pačiu kampu kryžmės abi. Ir jeigu jos teisingai sustatytos, nes tarkim, jeigu čia perpjaučiau ir pasukčiau 9 laipsnių, privirinčiau, tada gautųsi, kad čia sukasi kažkokiu greičiu, tada šitas sukasi greičiau negu tas, ir tada ši čia išeinant iš kryžmės sukasi dar greičiau negu šitas, jeigu neteisingais kampais jos yra pagautos. Tai jo, esmė, kad mokslas kardanų. Ir už tai čia greičiausiai reikės pašalinti guminę movą. Aišku, jinai būtų viskas ok, jeigu nebūtų čia kampo, čia turėtų būti tiesiai. Ir tik tai nuo ten judėjimo per pagalvės ta guma kompensuotų tą judėjimą. Tai kadangi ši čia yra visiškai tiesiai, tai galėtų čia būti guma, bet čia jai nėra vietos, čia originaliai netai buvo, tai čia ir paliksim tą kryžmę. Kryžmiai suktis be jokio kampo nėra gerai, nėra sveika, nes jinai nedirba. Jinai tokia, ta prasme, gaunasi tik tais dėl to pajudėjimo, bet tokiu atveju jinai greičiau sugenda ir užstringa. Pradeda strikt kryžmės, tai irgi visokių atsiranda nepageidaujimų dalykų. Būna padaryta kai kurių, kad tiesiai, tai tada jos pradeda strikt. O šiuo atveju, tai manau, mes darysim, tarkim, kažkur čia mova, arba čia, arba čia. Prieš arba po kryžmės kažkur tais, nes reikia to paslankumo. Užsakėm iš FCP Engineering tarpinę T3, padarėm pliusinius laidus. Nu, čia vienas eina tas storesnis iš akumo, o plonesnis eina iš generatoriaus. Taip pat atsivedim kurovams dalius. Čia storesnį padarysim biškį storesnį, kad tiesiog padavimas būtų rimtesnis. Nors čia reilas nelabai suportina, nu, žodžiu, 8 milų kaip ir. Bet, kaip sakė, kad ten norėtų kažkas kažkada, tai iš šito variklio spaus ten štuką ar kliuk kažkas tokio, tai tiesiog paliksim storesnį, gal čia reilą reiks kažkada keisti, tai tiesiog nereiks vamzdelio keisti. O grįžtamas 8, tai čia pilnai užtenka. Dar čia reiks sirbliuko plius atvesti kitiems saugiklinės, kur bus reilės visos. Ir sutvarkyti šitą pliusinį laidą. Gražiai ten praeitų. Akumas greičiausiai čia bus, tai greičiausiai šitą vidą panaudosim klemą. Čia darom pliusinio laido saugiklį, aišku, užmesim, kad neužsidegt. Ir viskas. Sirbliukas. Čia, žodžiu, laikinai pajungsim kuro sistemą. Tai gausis čia paėmimas į tą sirbliuką. Nežinau, kaip jam patiks, greičiausiai nepatiks, bet sakė laikinai tiesiog padaryti, nes kitą baką paskaidės, kol kas bus šitas. Nu, tiesiog, kad išeitų su jo judėt. Tai taip ir padarysim. Na ir ši čia principė ateina. Išsirbiukų išėjimas, padavimas ir grįžtamas į baką. Išsėmėjau ventiliatorių dar patikrinti, tai pilnai įsisukęs, jisai kapoja 20 amperų, tai reiškia, kokia 40 amperų saugiklis, turbūt didesnis net, nes starto metu jis žymiai daugiau kapoja. Ir šiaip tiesiog sužinojau, kad nuo ko jis galėtų valdytis, tai reiks, aišku, rėlės rimtos jam ir dar nesugalvojau, ar, nu, greičiausiai darysim vieną greitį nuo rėlės ir viskas. Galima būtų, aišku, padaryti ant PWM signalų, kad valdytų ir panašiai, bet reikia dar kontrolerio papildomų, tai tiesiog, manau, neapsikrausim. Čia turime dar beveik baigtą kečkeną, tai čia portai, kur iš variklio ateina, čia viršui bus filtras, dar didesnį skylį bus, tik tai filtro neturiu ir nežinau, tai lyg kokios reikia. Apačioj bus kraniukas dar ir, žodžiu, jisai čia savo gyvens. Maždaug taip.
Turbina pilnai vietoje, filtras sujungti, visokį turbos valdymą ir panašiai. Čia kol kas be bus kontrolerio, tiesiog bazinis lygis visgeito. Aišku, dar ten reikia išmetimą padaryti ir iš visgeito išėjimą, kad susijungtų su išmetimu. Bet šiaip turbo jau vietoje ir nereiks turbūt nieko čia jau sukiot. Oil catch canas pilnai pabaigtas. Ir suradom dar čia tokį filtriuką. Alsuoklio filtras, nežinau, čia greičiausiai ne alsuoklius originaliai yra, bet, nu, žodžiu, esmė, kad radom diametras 2.5, man atrodo, ten tas, kur maunasi. Tai toksai labai tinkamas ir čia pro apačią alsuoja. Tiesiog pigus dalykas, kur galima belekur nusipirkti kaip ir veikiantis ir pakankamo diametro. Čia dar krūvoms dalis suvalcavom, kad būtų tie grybukai. Užmėsim šitą žarną į vietą, pamačiuką, ir čia jau bus viskas pilnai baigta, kraniukas uždėtas, tik tai pamiršau užsukti. Na ir ką, reikės čia kurą pajungti šitą galą, tada aną galą žiūrėsim. Po biškį viskas panašėja į finišą, nu gal ne visai čia dar, bet jau dalykų yra, kurie veikia. Susidėliojom, kaip čia kas dabar su tais kardanais gausis. Tai vešim, žodžiu, kad padarytų. Ir principe dabar viskas čia priekis, žodžiu, prasideda nuo šitos vietos. Šitas prisisuka tiesiai prie dėžės. Čia šiek tiek pamodinom, kad užsidėtų. Jisai reiškia, tiesiai čia užsideda taip vat ant flančiuko ir viskas labai neblogai čia gaunasi. Čia centruojasi neblogai ant tų varžtų, nes taip standžiai jie lenda, turėtų būti gerai. Čia šiaip nėra kažkoks tai idealus variantas. Geresnis būtų variantas paliktą elastinę jungtį. Tada padaryti tiesų vamzduką kažkiek tais nors ir trumpą galiuką ir tada dėti pakabinamą guolį ir iš karto už pakabinamo, kad būtų kryžmė ir ten žiūrė jo paskui nueina. Bet nelabai čia eina tai padaryti, nes tunelis yra lievai padarytas. Reiktų tunelį perdaryti. Tai žodžiu, su klientu pakalbėjau, pasakiau variantus, tai sako, bandom šitą daryti. Šitas, nu, jisai tiesiog gali kažkiek vibruot, gali būti silpnesnis kardanas ir panašiai, nu žodžiu, bet tiesiog, sako, darom taip, jeigu kažkas nelaikys, tai tada ir galvosim, o dabar bandom taip, nes bet kokia atveju, aišku, važiuos, tik tai neaišku, kiek jisai newtonų laikys. Taigi, eina taip, susijungia su šitu galu, čia reikia kuo trumpesnis, kuo arčiau, kad būtų kryžmė prie šitos jungties, nu reiškia, kad kuo greičiau uždėlis išėjus būtų kryžmė ir posūkis. Tada eina per šitą movą, slankę jungtį, kad būtų paslankumas kažkoks, tai pareguliavimas ir kad kardaną įdėti būtų nesunku. Ir tada eina čia šiam 8,5 cm nuo šitos vietos iki šitos vietos realiai gaunasi, nes šitas galas užsideda čia. Nu ir tada čia jisai prisisuka prie šitos dalies ir prisisuka ten jau prie reduktoriaus. Tai va, toks kardaniukas. Reiks pakabinama dar suburt, bet subursim čia jau, kai bus gatavas kardanas ir bus jisai vietoj. Nes ten, nu, tiesiog reikia kraštieną padaryti. Paėmėm kuro filtrą, čia Audi, žodžiu, tie dalykai, kur čia prisisuka štuceriai, kadangi reikia 10, kad šlanga jungtųsi. Tai nuvažiavom į hidroskandą štuceriukų ir perėjimų pasiėmėm. Čia tik tais dar aš pažiūrėjau, kad reiktų biškį pamodint lengvai, nu tiesiog skylę padidint. Nes čia kažkodėl tokia maža skylutė, tai tiesiog kaip čia yra tokia didesnė, tai taip reikia ir pragręžti. Pralaidumas bus geresnis ir siurbliukui apkrova bereikalinga nebus. Lygiai tą patį ir šitam gale, man atrodo, bet kadangi čia didesnis, šiaip ta štuceris, tai ir skylė didesnė. Nu tai čia iš bitos kaip ir ok, bet vis tiek padidinsim. Atšipu. Atšipu. Nesijaus. Atsigalvus, kad jau buvo užvestas. O, pasirodo čia, čia. Su manikiai. Downpipe'as baigtas, tai dabar instrukcija savininkui, kaip išimt downpipe'ą, neišėmus turbinos.
Išmetimas panašu, kad baigtas. Viskas čia žodžiu susijungia, viskas veikia. Čia padarėm kronšteiniuką tokį nuimamą, kadangi sunku išrangyti tą downpipe'ą, tai nuimamas labai protingas sprendimas, manau. Čia stovėm pagalvėlių, viską amortizacija yra, tai viskas turi laikyti ir nieks netrūkti ir panašiai, jokių bairių nebūt. Čia komutą panaudojom gerą, kur užspaudžio normaliai, nes nu, čia galima tokį naudoti, arba jisai gal labiau skirtas buvo tokį naudoti šito vietoj. Bet šitas būtent hamutas rimtesnis jisai ir toks, nu žodžiu. Toliau čia pora gumyčių įdėta. Ir side pipe'as. Bandom leis žemyn žiūrėti, ko čia dar trūksta jam. Įvyko prisiminimas, kad white bando nėra niekur įdėta. Tai darom šitam dalyke. Labai gražiai čia prasigrėžiai įsistato. Ir prisivirins. Sutiku, bandysim. Šitą kastintą dalyką galima virinti viskas ok, tik tai jį reiktų įkaitinti. Nu, mes ir bandysim jį įkaitinti, nes reiškia, jisai nelabai mėgsta skirtingose vietose būt skirtingų temperatūrų, nu ir ta prasme gali trūkti, tai už tai reikia įkaitinti, tada virinti ir lietai atvėsinti. Nors, aišku, aš ten nusukėm klyjo, ten lievom projektam savo, tai tiesiog virinės ir viskas laiko, tai... Bet žodžiu, čia apsidrausim iškį. Pakūreno viskas neblogai, bet tik tai pastebėjau, kad tepalas pradėjo kažkaip tai kapsėti. Čia iš priekio variklio, tai pasižiūrėjau, blema, atrodė, kad per karterio tarpinę, bet dabar žiūriu, tiksliau pažiūrėjau iš apačios, kad lyg tais nuo velino atbėga. Tai nežinau kaip, bet įtarimas, kad velino riebokšlis. Tas variklis, aišku, buvo perrinktas čia pilnai kažkada ir nevažiuotas, tai nežinau, nebent korozija kokia ten pasidarbavo. Nu, esmė, kad nusimsim dirželį, nusimsim škyvą, šitą feną ir pažiūrėsim kažką, tai gal rasim ten vis tiek. Na ir išardę, kaip mat aptikome problemą, kažkas riebokšlį įstatė nelabai gerai. Turime žiguliuko kardaną gatavą, turbūt tokį pirmą pasaulyje, neįsivaizduoju kaip čia veiks, bet veiks kažkiek tais, gal net stebuklingai ir gerai veiks. Tai žodžiu, reiks padaryti pakabinamą guolių tvirtinimą dar. Dar surimtas vaizdelis toksai atgaunasi, kampas šitas kaip ir buvo tikėtasi, nu kaip ir... Kaip ir viskas, žodžiu, buvo planuota, taip ir gavosi. Aš šiek tiek yra ir į tempą ėję, bet čia tiesiog nėra vietos, kad į tiesiai praleisti. Tiesiog tas tunelis toks nedėkingas. Na, aišku,
jeigu kažkokį pritaikius pakabinamą stebuklingą, ten galima kažką čia padaryti, bet žodžiu, dirbom su tuo, ką turim, tai nu, tiesiog tokį veiksmingą, paprastesnį variantą darim. Bėgius pajunginėsim, pažiūrėsim, kaip jis čia sukasi, ar labai baisiai, ar nebaisiai. Shifteris. Žygalo pabaigtas, atiduosim klientui ir eisim prie tolesnių projektų. Jūsų dėmesį prasčiokas Lukas.